Labą dieną. Labą dieną. Tai vakar išgirdome, galima sakyti, filmo istorijos vertą atvejį. Moteris gimdė namuose, jos vyras paskambino į greitąją medicinos pagalbą, kvietė medikus, paskui apsigalvojo, bandė atšaukti, jie vis tiek atvažiavo. Moteris nesutiko važiuoti su jais, iškvietė tada jiems policiją. Jei policija tiksliau, tai vat kaip vertinti tokią situaciją? Na, aš manau, kad tokių situacijų iš principo neturėtų būti. Gimdymas yra planinis dalykas, šeima žino, kada moteris lanko moterų konsultacijos, sakykim, ir jinai yra numatomas gimdymo terminas, taip kad čia jokia naujiena neįvyksta per vieną dieną. Ir moteris turi teisę apsispręsti, kur jį gimdys, kokioje ligoninėje, ar galų galiai jinai gimdys namuose. Ir čia vėlgi norėčiau pasakyti, bent jau dabartiniu metu, tai nėra medicininė problema, tai yra visuomenės problema. Kaip visuomenė supranta, dalis moterų vis dėlto nutarė gimdyti namuose, o medicininė bendruomenė yra savo mintis išsakiusi ne vieną sykį ir žiniasklaidoje, ir na, kiekvienam ir laikraštyje daug tų straipsnių būta, kad gimdymas namuose nėra saugus. Saugiau yra gimdyti ligoninėje. Na, bet profesorė, bet tai tarkim, na, jūs turite didelę patirtį. Bet, pavyzdžiui, šiuo atveju, sako, moteris turėjo pribuvėje, tai gal čia kaip ir viskas tvarkoj, vis tiek jau kažkoks žmogus ją prižiūri. 2019 metų sausio 3 dieną sveikatos apsaugos ministras išleido įsaką, kuriuo yra reglamentuota nėščiosios priežiūra gimdymo metu namuose. Ir ten yra viskas parašyta. Bet akreditacijos tarnyba, atsiprašau, sako, kad dar niekas nesikreipė, kad vat, būtent ta būtų suteiktas toks leidimas. Tai gal ta moteris tiesiog neturi kitos situacijos, nori gimdyti namuose, no nėra kas turi, tai tada ieško pribuvėjų. Taigi šitos moteris yra susijungusios į organizaciją. Medikai visą savo darbą padarė. Tai dabar reikia imtis šitoms organizacijoms veiklos, kad įteisinti, surasti gydymo įstaigą, kuri sutiktų, reiškia būti, o tai, kad gydymo įstaigos na, neskuba šitų darbų daryti, tai ir rodo, kad tai yra gimdymas namuose, tai yra didelė rizika. Ir tarkim, vat jūs pati, na, dirbo daug metų ir turit didelę patirtį. Kaip jūs manot, jūs pati ryštumėtės, pavyzdžiui, tokiam dalykui? Vat, kad... aš pati neįeičiau į planinį tokį gimdymą namuose. Jeigu įvyktų staiga, žinoma, aš galėčiau suteikti pagalbą, tačiau planiškai aš nei pati eičiau, nei pati gimdyčiau. Gimdymas yra kaip ugnikalnis. Tu sėdi ant to ugnikalnio viršaus ir tu nežinai, kada jisai išsiverš. Ir todėl nėra nesaugu, nes reikalingas komandinis darbas. Turi būti ir gydytoja šalia, ir akušeris šalia, ir ne vienas, jeigu prireikia, jeigu komplikacija. O komplikacijos akušerijoje būna labai, labai įvairios ir labai sudėtingos, tai ir gausus kraujavimai. Ir aš noriu papasakoti netgi vieną atvejį, kad šita grupė moterų, kuri yra nutarusi gimdyti namuose, atvežė vyras, na, prieš, ne taip, prieš kokį turbūt 8 metų, dar klinika mūsų buvo Antakalnyje, atvežė leisgyvę, labai stipriai nukraujavusią moterį, pas mūsų kliniką. Na, ir iš tikrųjų, mes dėjome labai daug pastangų, kad ją atgaivinti, kad ji išliktų ne tik tai gyva, bet ateityje ir sveika. Ir jeigu lėjo ligoninė, jau sveikstanti, ir kaip tik atėjo iš kažkokio tai laikraščio ar žurnalo korespondentas, ir aš sakau, žinot, va, yra toks atvejis, aš galiu su tą moterim pašnekėti, galbūt jis sutiktų pasidalinti šitą tokią savo skaudžią patirtimį. Ir aš nuėjau pas tą moterį ir vėl viską iš pradžių, kad va, yra, gal jūs norit, jūs iš tikrųjų buvot ant mirties lenkščio. Ir žinot, man atsakė mano dideliai nuostabai. Žinot, sako, jeigu aš gimdysiu antrą vaiką, aš taip pat gimdysiu namuose. Reiškia, žmonės turi nusiteikimą, nors tai nėra daug žmonių, tai nėra Lietuvos problema, galiu pasakyti. Tačiau, na, tokia problema yra. Tai ir net ir mirtis galima, kuri užvelgia akis, visiškai nesustato. Bet tai žinot kaip, yra žmonės emocionalūs, yra tokių meniškų pakraipų žmonės. Na, jiems taip atrodo. Ir mes turim suteikti pagalbą.
Galų gale pas gydytojus į gydymo įstaigą atveža jau be mirštančią. Vis tiek atveža, nu kurgi tu eisi kitur. Bet šiaip yra labai aiškus įsakas ministro, jame viskas yra parašyta ir reikia laikytis jo. Ir tada nebus bėdų jokio. Dėkui Jums už pokalbį.